Labas rytas. Nors žiema nuo pat pirmosios savo dienos gana rimtai įsibėgėja, mūsų žmogui nei darbų, nei rūpesčių nestinga. Todėl šiandien pasakosime apie ūkininkus ir kaimo verslininkus jau 15 metų sulaukiančių Žemės ūkio paskolų garantijų fondo pagalbos, apie europinę paramą žemės ūkio moksliniams tyrimams, apie tai, kaip seno žemdirbių šventė Kalėdas pasitinka Kalėdų senelių sostinė. Apie bendruomenės būrint susirinkusias nuveiktus darbus aptarti bei džiaugsmais pasidalinti. Ir ką reikėtų žinoti apie kiaulių marą ir mėlynojo liežuvio ligą. Pirmiausia, pasakosime apie ES paramą žemės ūkio moksliniams tyrimams. Žemės ūkio srities moksliniai tyrimai brangi ir dažnai su finansavimo problemomis susidurianti veikla. Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programoje numatyta ES parama mokslo institucijoms, kurie jos gali naudotis rengdamos ir demonstruodamos parodomuosius bandymus bei supažindindamos su jų rezultatais ūkininkus ir miškininkus lauko dienų bei seminarų metu. Ši parama negali būti naudojama fundamentaliems moksliniams tyrimams, tačiau gali būti remiamas tokių tyrimų sėkmingų rezultatų diegimas ūkiuose. Taikomųjų mokslų svarba buvo visiškai nubraukta. Dabar atsigręžta į tai ir iš tikro diskusijose kalbam apie tai, kad turi būti labai tamprus ryšys tarp mokslo ir gamybos. Galų gale, kad ir patys gamybininkai žinotų, ką mokslas gali duoti ir kad mokslas taip pat nebūtų atsiskyręs ir nedalyvaudamas gamybinėje veikloje tiesiog nežinotų gamybininkų problemų. Atsiradus galimybei pasinaudoti ES parama taikomiesiems tyrimams, Lietuvos mokslininkai gali daugiau dėmesio skirti konkrečioms ūkininkų problemoms, padėti jiems diegti naujas technologijas. Didžiausia galima kaimo plėtros fondo paramos suma vienam projektui – 345 280 litų. Mes visi žinome apie klimato kaitą. Ir yra keliamas labai rimtas uždavinys sumažinti šiluminį efektą keliančių dujų išskyrimą iš gyvulininkystės. Parama taikomuosius tyrimus atliekančioms ir jų rezultatų tiesioginių diegimų ūkiuose užsimančioms mokslo institucijoms numatyta Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos profesinio mokymo ir informavimo priemonės nuostatose, reglamentuojančiose žemės ir miškų ūkio veiklos bei žemės ūkio produktų perdirbimo ūkyje, mokslo žinių ir inovacinės praktikos sklaidos veiklą. Žemdirbiams, norintiems gauti kreditus ir investuoti į savo ūkį, bet neturintiems pakankamai įkeičiamo turto, jau 15 metų padeda Žemės ūkio paskolų garantijų fondas. Jau pirmaisiais fondo veiklos metais buvo suteiktos 235 garantijos už 255 milijonus litų. O nuo veiklos pradžios bendra kredito įstaigų išduotų kreditų su garantija suma jau siekia 3 milijardus litų, už kuriuos buvo suteikta 2 milijardai 300 milijonų litų garantijų. Aš manau, čia labai didelė suma ir mūsų fondo dėka kažkiek tai prisidėjo, kad ta žemės ūkis pasikeitė. Aktualiausia buvo po Rusijos krizės, tai yra tai 2000-ieji. Metai, kada reikėjo naujesnės technikos, o rėmimų iš Lietuvos nebuvo tokių didelių. Tuo metu dirbau su linais, ten reikėjo ganėtinai imlios ir technikos daug apyvartinių lėšų. Fondas ganėtinai ženkliai prisidėjo prie mano spartesnio vystimosi. Ir dabar ateina laikas, kada ruošiamasi pirkti valstybinę žemę. Tikiuosi imant kreditus, čia bus galimybė pasinaudoti vėl fondo pagalbą. Mes galime džiaugtis ir didžiuotis tuo, kad Seb bankas buvo pirmasis bankas, kuris tikėjo fondo paslaugomis nuo pat fondo įkūrimo pradžios. Ir mes esame išdavę pirmą kreditą su Žemės ūkio paskolų garantijų fondo garantija ir turime garantiją, kurios yra numeris vienas. Tuo labai didžiuojamės ir džiaugiamės, kad galėjome būti tas bankas, partneris, kuris su garantijų fondu pradėjo dirbti pirmas rinkoje.
Su bankininkais irgi, sakyčiau, pirmais metais dirbom, tiesiog aiškinom, kas yra ta garantija, ką jinai duos bankui, ką duos klientui, kad klientui nereiks užstatyti papildomai turto, nereiks užstatyti savo namų, užteks užstatyti tik perkamą techniką. Ir patirtis su bankais irgi labai keitėsi. Jeigu pradžioje žemdirbius kreditavo tik tai didieji Lietuvos bankai, Nordas, Sebas, Svedas, tai po to įsijungė mažesnieji lietuviški bankai, kaip Ūkio, Citadelė, Šiaulių bankas, Nordėja. Ir dabar šiais metais daugiausia garantijų suteikėm Medicinos bankui ir Kredito Unijom. Na, prasidėjo tos sapardinės programos pirmas. Čia aš daviau Rokiškiui pieną, tai Rokiškis čia mum padarė tokią paslaugą, kadangi klientai buvom, tai padarė verslo planą. Labai problemų turėjom su paskolom, kadangi nė vienas bankas nenorėjo duoti, kadangi buvo irgi pieno krizė tada tais metais. Tai mėnesį dar laukė, nu, tai paskui mum Nordėja davė tą paskolą. Nu ir prasidėjo tada bendravimas su garantijų fondu. Čia yra paskutinė turbūt paskola, už kurią garantavo paskolų garantijų fondas. Yra pernai, buvo pastatytas naujas tvartas ir pirkta įranga. Melžimo aikštelė prailginta ir visos goliavietės, viskas. Ir tuo pačiu buvo pagerinta melžėjų darbui, tai buvo pastatyti selekciniai atpažinimo vartai. Kurie sumažino rankų darbą. Įvedė iš vakaro į kompiuterį visus karves, kuriuos reikia gydyti ar rujojančias, ar rektaliniam tyrimui. Ir tie tų vartų pagalba, jie atsidaro ir kiekvieną karvę nukreipia ten, kur jai reikia, į kurį gardą jai reikia eiti. Ir jau čia melžėjom palengvina darbą. Pirma paskola, kurią išdavėm, kiek atsimenu, buvo ūkininkiai, kuri turėjo pienininkystės ūkį. Kas mus labai iš tikrųjų džiugina, kad ta ūkininkė iki šiol yra mūsų banko klientė. Per tos 10 metų įgyvendinusi ne vieną investicinį projektą, kurį mes finansavome ir kurį garantavo Žemės ūkio paskolų garantijų fondas. Be to mūsų klientų tapo ir ūkininkės sūnus, tai žodžiu, kaip ir yra tokia šeimininė tradicija. Kada bendrauju su savo darbuotojais apie bendradarbiavimą su Žemės ūkio paskolų garantijų fondu, visą laiką girdžiu labai gerus atsiliepimus apie garantijų fondo darbuotojus, kurie greitai reaguoja į paklausimus, labai geranoriškai pataria, nėra biurokratiški, nestabdo sprendimo priėmimo, jeigu randa mūsų kažkokių tai padarytų klaidų. Ir tas labai džiugina ne tik tai mus, bet ir mūsų klientus. Pradedant verslą, reikalinga ne tik idėja, bet reikalinga ir pinigai, tai mūsų, kadangi šaka tokia, kaip aš sakau, daug obelų, o obelų tikrai bankas neima užstatą, tai mes turėjom turėti garantą, tai vat paskolų garantijų fondas mums davė garantą ir mes sėkmingai paėmėm paskolą ir šiandien tikrai turim virš 1000 tonų saugyklą ir gana neblogą, modernę, į kurią, vat, kai tik sudėra geras derlius, tai pilnas ir suvažiuoja. Kaip aš sakau, jeigu ir turi pinigų savo, tai tuos pinigus gali išleisti investicijai, o jeigu turi pasiėmęs kreditą ir turi garantą, tai tikrai gali drąsiai, kaip sakant, toliau gyventi, nes, aišku, jeigu tu normaliai tvarkaisi, gal ne kiekvienam ir garantijų fondas ir garantiją duoda. Malonu pastebėti, kad tiek banko paskolų gavėjų vertinimas, tiek Žemės ūkio paskolų garantijų fondo darbuotojų kredito rizikos vertinimas sutampa ir tai rodo būtent išduotų garantijų skaičius ir mūsų kredituotos sumos, kad randam tą bendrą kalbą ir vienas kitą puikiai suprantame. Taip pat malonu paminėti, kad mūsų bendradarbiavimas įėjo ir į Žemės ūkio paskolų garantijų fondo veiklos istoriją, nes būtent pirmoji garantija suteikta Medicinos bankui už suteiktą lengvatinį kreditą naudojantis finansų inžinerijos priemonę paskolų fondui buvo suteikta būtent Medicinos bankui.